Sveiki visi, kas žiūri šį video. Šiuo metu ruošiamės į oro uostą ir skrisime į Farerų salas. Būsime ten iki sekmadienio, pakeisime įvairias vietas ir bandysiu viską įrašinėti į šios video. Taip kad žiūrėkite ir sekite. Štai ir atskridome į Farerų salas. Leidomės įspūdingoje vietoje, virš ežero, kuris yra virš vandenyno. Nuomos kainos nėra žemos. Už šį BMW X1 modelį už 6 dienų nuomą sumokėjom beveik 9 000 kronų. Taigi, ką tik atvykome į savo namelį. Toks mini namelis poreliai, kur yra tik tai lova. Arba galima viršui miegoti. Tik reikia laiptus įsitraukti. Ir su mini virtuvėlė. Išeinam pasivaikščioti iš namelio. Vat. Labai gražus vaizdas, rūkas. Saulės nėra, bet bent jau nelyja, nes kiek girdėjau, čia labai daug lyja. Virš 200 dienų per metus lyja. Tai jeigu apsiniaukia, bet nelyja, reikia džiaugtis. Einam dabar pasivaikščioti iki parduotuvės, pasižiūrėsime, kokios kainos. Kainos, maistas, vietinės parduotuvėlės. Uogienės, saldumynai. Parduotuvėje kainos buvo aukštesnės, bet visose Skandinavijos šalyse taip. Tai nenustebino. Bet kas nustebino, tai kad maisto produktai daugiausiai iš Danijos. Beveik neradome nieko vietinio. Farerų salos labai priklauso nuo daniško maisto, nes salos yra uolėtos, tad išskyrus bulves ir keletą šakninių daržovių nėra vietinių žemės ūkio produktų. Kadangi beveik nėra medžių ir vyrauja ekstremalūs orai, salos priklauso nuo laivybos ir beveik visų šviežių produktų, kiaulienos, veršienos ir prekybos centrų prekių importo iš Danijos. Farerų salose yra daugiau nei 20 kalnų tunelių ir 4 pagrindiniai povandeniniai. Šis platus požeminis tinklas iš esmės pakeičia keliones po salyną, sujungdamas kadaise izoliuotas bendruomenes. Mūsų kuklus farojietiški pusryčiai namelyje, sumuštinis, salotos, virti kiaušiniai ir kava. Tik tai viskas vokiška arba daniška. Daniškas salotos, daniškas sūris, vokiška duona. Tai va. Šiandien antra diena. Einame į prieplauką, plauksime į pufinų turą, į tokių islandiškų paukščiukų vietą, kur jie gyvena tarp uolų. Jeigu geras oras, pasiseks juos pamatyti, šiandien labai debesuota.
for the camera. Plaukėme pro kaimelį, kuris yra tenai. Ir anksčiau čia nebuvo tunelio į tą kaimelį, dabar jau yra neseniai atidarytas. Bet senais laikais paštininkas 3 kartus per savaitę turėdavo nešti laiškus per tą kalną, lipti ir tą kaimelį nešti laiškus. Ir kažkoks žmogus iš to kaimelio tenai užsisakė orkaitę. Tai jisai turėjo nešti tą orkaitę per kalną. Karerose kitokios problemos. Hate it when my doubts and my fears swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Everything's over. Parplaukėm iš tripo, buvo žiauriai šalta. Jeigu galvojate, kad visai šiandien šilta diena, ne, išplauksite į vandenyną, bus žiauriai šalta. Rekomenduoju iš tikrųjų išplaukti, nes apiplaukdina aplink tokias salytės, papasakoju istorijų, bandžiau įrašyti paukščiukus, akis mato, bet per telefoną turbūt nelabai matysis. Tai va, nepamirškite apsirengti ir rekomenduoju išplaukti į vandenyną. Eisime prie ežero, kuris yra virš vandenyno, bet reikia praeiti šitą stotelę ir susimokėti už praėjimą, nes čia yra žmonių žemės. Tai dabar eisim paklausim, kiek kainuoja. Va, čia yra kainos. Šitas vaizdas yra tas pats, kurį matėm leidžiantis lėktuvu. Nes oro uostas čia yra šalia ir lėktuvas leidžiasi virš šito ežero. Štai ir ežeras virš vandenyno. Jis yra 30 metrų virš jūros lygio ir sukuria optinę iliuziją, kad didžiulis ežeras kybo aukštai virš Atlanto vandenyno. Uola besiribojanti su ežeru iškilusi 142 metrai virš jūros lygio. Štai ir baigėsi antra diena, kupina įspūdžių. Nekantriai laukiame rytojaus.